visų savo gyvenimų, tarnauja dieną naktį. Naktį dieną. Būna visai, būna dieną naktį, būna naktį dieną. Būna ir nemiegu. Kaip iš polo, jos. Tai va, tai džiaugiuosi, kad mes visi galim dalytis Dievo žodžiu, kad tai nėra vieno žmogaus šou, kaip aš ir sakiau vakar, jo, kad Andrew Womack ministrai sujungia tarpusavyje didžius vyrus ir moteris, Dievo vaikus, mumise visuose yra šventoji dvasia ir mums neankšta kartu. Mums neankšta, pasaulis yra didelis, Jėzus pasakė, kad judis paruošta, o darbuotojų mažai. Aš anksčiau, žinot, galvoju, kad tai yra kažką čia Jėzus nusišnikėjo. Galvoju, va, mes čia tiek pusturių turim, čia va, tik tai galai visą atvarykim. Bet po to Jėzus parodė, kad tai nėra. Iš tikrųjų, tų tarnautojų, kurie atsiduoda Dievui, kad Dievas parėjus tai. Ne tų tarnautojų, kurie, aš žinau, ką čia daryti ir puolą galai daryti. Bet tų, kurie nusižemina prieš viešpatį. Ir sako, Dieve, aš darau tai, kaip tu nori, kad aš daryčiau. Jeigu Dievo pagrindinis įrinkis meilė, tai aš einu su meilė. Nu gerai, čia ne mano laikas, prašau. Nu, labą dieną visiems, dauguma mane jau pažįsta, jau susipažinom. Esu iš Vilniaus, Regina, mano vardas. Mes pradėjom bažnyčią ir... Noriu pristatyti, kodėl mes pradėjom bažnyčią pradžioje Vilniuje. Nes man visada ir man sakydavo, ir aš pati galvoju, Dieve, ar tikrai reikia dar vienos bažnyčios, nes nu, bažnyčių yra daug. Aš save niekada nemačiau kaip tą, kurį ves, kaip sakant. Man visada buvo nu, gerai tiesiog tarnauti ir tiek. Bet Dievas parodė skirtumą ir Dievas parodė, kad turi... skleistis malonės žinia, nes tai yra tikroji evangelija. Tikroji evangelija ir yra, kai mes skelbėm malonę. Nes kas yra malonė? Malonė tai yra pats Jėzus, tai yra malonė apreikšta žmonijai. Mes skaitom rašte, kad tai yra malonė apreikšta žmonijai, tai yra pats Jėzus. Pats Jėzus yra malonė. Ir jeigu mes kalbam, ai, čia malonė, čia nereikia, tai mes patys niekinam Jėzų, nes tai... Mes be Jėzaus niekaip negalim niekur žengti. Ir šiaip labai yra gera tema, kas yra pasmerkimas, nepasmerkimas. Aš šiandien noriu pakalbėti apie tokį pagrindą, galima sakyti, krikščionio gyvenimą. Nes jeigu mes šito pagrindo neturėsim ir nesuprasim, mes toliau niekur nepajudėsim. Ir iš tikrųjų mūsų gyvenimas bus taip, toks kaip pasakoja vat, Sergejus, kad mes gyvensim, vargsim. Būsim kūno vergais ir nieko daugiau. Ir tai yra iš tikrųjų liūdna. Ir Dievas veda, kad mes šiandien suvoktume, kas yra, ką Jis iš tikrųjų padarė dėl mūsų. Ką Jis padarė? Be šito suvokimo nu, neįmanoma toliau žengti. Neįmanoma toliau nei tikėjime aukti, nei ta prasme kažką suprasti daugiau. Nes iš tikrųjų mes skaitom rašte, mes skaitom psalmiai 23:3. Jis atgaivina mano sielą, veda mane teisumo takais dėl savo vardo. Mes turim suprasti vieną dalyką, kad Dievas jis vaikšto savo takais. Jis nevaikšto tavo takais. Jis nevaikšto kažkokiais sugalvotais mūsų principais, jis vaikšto savo takais. O jo takai yra parašyta, kad yra teisumas. Jis vaikšto teisumo takais. Todėl mes galime iš to padaryti išvadą, kad jo veikimas atsiveria tik tada, kada mes suvokiam jo teisumą, kada mes suvokiam, kas mes esam iš tikrųjų. Ir labai geras klausimas visada, kažkada tai aš išgirdau ir tiesiog pakartosiu, gal aš ne vieną kartą sakiau, bet dar pakartosiu. Kas tu šiandien esi? Ar tu šiandien esi nusidėjėlis? Kas šiandien yra nusidėjėlis? Čia yra nusidėjėlė ar nėra? Yra nusidėjėlė. Tai va,
Čia vėl ne pasmerkimui, nei kad teisingai mes suprastumėm. Iš tikrųjų, mes esam išteisinti žmonės, mes esam teisėjai. Ir šitą skirtumą mes turim suvokti, nes iš tikrųjų, kol mes nesuvokiam, mes niekur nepajudėsim. Mes žinom, kad pradžios knygoje buvo parašyta, kaip viskas prasidėjo, kaip prasidėjo tas pasmerkimas, kuris atėjo į mūsų gyvenimą. Mes pradžios knygoje skaitom. Oi. Pradžios 3:5-13. Dievas žino, kad ta diena, kurią valgysime nuo jo, atsivers mūsų akis ir jūs tapsite kaip dievai, pažindami gerą ir blogą. Kai moteris pamatė, kad medžio vaisiai yra tinkami maistui, patrauklus akims, ir vienas suvalgus galima įsigyti išminties, jį paėmė jo vaisių, pati valgė ir davė savo vyrui, ir jis valgė. Tada atsivėrė abiejų akis, jie suprato senogį, jodų supinė figmedžio lapus ir pasidarė prijostės. Dienai atviesus išgirdė viešpaties Dievo vaikščiojančio sodė balsą, Adomas ir jo žmona pasislėpė nuo viešpaties Dievo veido tarp sodo medžių. Viešpas Dievas pašaukė Adomo, kur tu esi? O tas atsiliepė, išgirdau tavo balsą ir išsigandęs, kad esu nuogas, pasislėpiau. Dievas tarė, kas tau pasakė, kad tu nuogas? Gal valgiai nuo medžio, nuo kurio tau įsakiau valgyti? Žmogus atsakė, moteris, kurią tu man davėjai, davė man nuo medžio ir aš valgiau. Tada viešpats Dievas tarė moteriai, kodėl tu tai padarėjai? Moteris atsakė, gyvatė mane apgavo ir aš valgiau. Mes čia matom žmogaus kritimą, mes matom, kada įėjo pasmerkimas į šitą pasaulį. Tada, kada Adomas nusidėjo, tada pasmerkimas atėjo į šitą pasaulį. Pasmerkimas pradėjo valdyti. Ir mes galim palyginti pagal mūsų, pavyzdžiui, pagal kalėjimą. Jeigu žmogus yra nuteistasis, kaip jisai gyvena? Jo teisės yra apribotos. Jisai neturi laisvės. Jisai niekur negali judėti, nieko negali daryti, nieko negali pasiekti. Iš tikrųjų, žmogus, kuris nuteistasis, jisai tiesiog apribotas žmogus. Jis su apribotom teisėm. Tas pats yra ir dvasiniam pasaulyje. Kol žmogus gyvena be Dievo, kol jisai nepašaukė Jėzų į savo gyvenimą, jisai yra pasmerktasis, jis yra be teisių. Čia yra žmogus žemėje, kur yra praradęs teisės, kuris prarado teisės. Ir tas teisės Dievo visų pirma rūpėjo sugrąžinti tas teisės. Nes be teisės žmogus žemėje tai yra tas, kuris pastoviai kenčia, yra, reiškia, tas, kuris valdo jį, tas, kuris jį naikina, tas, kuris nurodo jam, kaip jam gyventi ir kaip jam elgtis. Bet atėjo tam ir Jėzus. Jėzus buvo siūstas tam, kad šiandien tave išteisinti. Ne nuteisti, bet išteisinti. Ir šitos malonės žinios tikslas ir yra parodyti, kokia yra Dievo širdis, nes mes dažnai matom, kad Dievas yra tas, kuris smerkia tave. Tas, kuris vat, nubaus tave, vat, tu tai pasielgsi, vat, neduosi dešimtinės, tai tu, žinok, nuskursi, tu neduosi dešimtinės, tai Dievas ant tavęs pyksta, atims iš tavęs ten visus tavo priteklius ir taip toliau. Bet taip iš tikrųjų nėra. Nu, čia toks vienas iš pavyzdžių. Aš nesakau, kad nereikia dešimtinės duot, bet aš sakau apie motyvą, apie mūsų būseną, kurioje žmogus dažnai būna. Ir tai būna krikščionys toj būsenoj. Aš nekalbu apie netikinčių žmonės. Su netikinčiais viskas aišku, žmonės nepažįsta Dievą, bet mes pažįstam Dievą, mes šaukėmės Jo, mes pakvietėm į širdį, bet dažnai žmogus taip gyvena ir jisai kankinasi viduj. Ir dažniausiai jisai kankinasi nuo pasmerkimo. Nes pasmerkimas iš tikrųjų jis tave veda į mirtį, tai yra mirties apraiška. Nes nuo pat pradžių mes matom, kad žmogus nusidėjo ir jisai pradėjo slėptis nuo Dievo. Jeigu tu šiandien slėpiesi nuo Dievo, jeigu tu šiandien vaidini gyvenimo, kurio tu neturi, jeigu tu šiandien taip gyveni, mes skaitom apie farizėjus, kad jie buvo būtent veidmainiai. Jie buvo tie, kurie pažinojo raštus, bet pagal raštą negyveno. Jie tą raštą visada taikė kitiems. Tai va čia irgi yra, mes turim suvokti, kad yra mirties ir pasmerkimo apreiškimas. Ta prasme, yra medis pažinimo gėrio ir blogio. Tai yra medis, iš kurio valgyti mes šiandien neturim. Mes iš jo valgėm, kai nusidėjom, mes valgėm tą pasmerkimą, mes
pažinom gėrį ir blogį. Ir mes tada, kai pažįstom šitą medį, valgom iš šito medžio, mes tada pradedam savį lyginti, mes pradedam save konkuruoti. Kodėl tiek yra daug konkurencijos Lietuvoje, kodėl kiekvienas lygina save, aš toks, tu anoks. Mes kiekvieną vertinam pagal kūną iš tikrųjų, mes vertinam pagal darbus, mes vertinam pagal mirties medį. Mes valgydami iš to medžio, mes pradedam taip elgtis. Ir tai yra mirties apraiška. Jeigu aš šiandien atsidūriau tokioj būsenoje, jeigu šiandien aš jaučiuosi taip, jeigu aš esu tokioj aplinkoj, tai aš turiu suvokti, kad man laikas pradėti valgyti iš kito medžio. Nes tas medis, kai mes nusidėjom, jisai nėra gyvybės medis, tai nėra mūsų gyvenimas iš tikrųjų. Todėl reikėjo, kad Jėzus ateitų mūsų žemę ir išgelbėtų mus iš šitos padėties, kad jisai suteiktų mums iš tikrųjų gyvenimą. Ir parašyta šventam rašte, kad Jėzus atėjo duoti gyvenimą, ne atimti iš tavęs, o duoti. Kai mes pradedam šitą matyti motyvą Dievo širdį, kad jis atėjo duoti gyvenimą, tada mes nustojom bijoti Dievą. Nes mums pastovė atrodo, kad Dievas dar atims dar tą, ką turiu. Kodėl kitą kartą nusidėjėliai bijo įtikėti? Todėl jie galvoja, kad negalima bus gerti, negalima bus ten paleistuvauti, daug ko bus negalima. Todėl jie ir nenori Dievo, nes taip paprasčiau gyventi, taip atrodo. Ir kitą kartą ir krikščionys taip bijo eiti į šviesą, bijo to teisumo, nes galvoja, kad Jėzus atims tai, ką tu turi dabar, pavyzdžiui, padėti kažkokį, arba kažkokį tarnavimą, arba kažkokį autoritetą. Ypač yra sunkiausiai iš tikrųjų priimti šitą žinią žmonėm, kurie užima kažkokią padėti jau bažnyčioje, taip galima sakyti, nes iš tikrųjų tu galvoji, kad tu prarasi. Tu galvoji, kad tu prarasi, tu negalėsi kažkaip vat, judėti, bet iš tikrųjų Jėzus atėjo ne atimti, o duoti. Duoti gyvenimą. Ir kas tas yra gyvybės medis? Gyvybės medis tai yra mūsų pats Jėzus. Kai Jėzus atėjo, jis tave prijungė vėl prie gyvybės medžio. Tada, ta diena, kai tu šaukėsi Jėzus, kada pasikeitė tavo dvasia. Tai, ką mes vakar girdėjom, ką Andriomokas sakė. Pasikeitė visiškai mūsų dvasia. Tavo dvasia tapo teisi. Tavo dvasia tapo teisi. Ir tu nuo tos akimirkos, kai priimi šventąją dvasią į savo širdį, tu gali valgyti nuo gyvybės medžio. Nuo gyvybės. Tau nereikia daugiau pažinti gėrį ir blogį. Tau nereikia dabar save lyginti. Ir šiandien tu gali būti tame apriškime. Yra labai gera knyga, rusiškai kol kas, bet kas supranta rusiškai, tai aš tiesiog raginu ir siūlau skaityti. Vadinasi Duh, duša i tėla. Dvasia, siela ir kūnas būtų lietuviškai. Ir tai yra labai svarbi tema. Tai yra pagrindas viso to, ką mes šiandien darom, ir pagrindas viso to, kur mes judam. Nes jeigu šito nesuvoksim, ir aš kalbu net tiem, kurie daug klauso Andriomoko, kurie daug klauso šitų mokymų, bet aš noriu pasakyti, kad jeigu tu galvoji, kad vieną kartą perklausėjai ir tu jau žinai, tada aš tau galiu pasakyti, kad tu nesupratai dar nieko. Nes jeigu tu supratai šitą temą, jeigu tu nors kiek nors pajutai ir paragavai, kas tai yra teisumas, tu suprasi, kad tau reikia pastoviai priminti, nes mūsų sielai reikia priminti. Mūsų siela greit pamiršta. Mes šiandien išgirdom, šiandien pasidžiaugiau, išėjom ir pamiršom. Apie ką buvo pamokslas? Ai, nežinau. Tai vat, mes tokie kol kas esam, bet mūsų siela, jinai buvo sugadinta ir mūsų sielai pastoviai reikia priminti. Kodėl reikia pamokslų, kodėl reikia bendravimo, kodėl reikia žodžio? Todėl, kad mūsų sielai pastoviai ir pastoviai reikia priminti, kas mes esam, kur mes einam, iš kur mes atėjom. Ir tai svarbus momentas, kad mes šiandien žinotumėm, tai va, tą knygą, kur atnešė, Duh, duša i tėla. Ir čia mes skaitom, kad mūsų dvasia, jinai pasikeitė. Tu šiandien esi teisus, tu įgyjai teisumą, tu prisijungiai prie gyvybės medžio. O gyvybės medis yra duotas tautoms gydyti. Mes skaitom, kad jo lapai yra tautoms gydyti. Ir teisumas tai yra vienas iš dalykų, kuris iš tikrųjų atneša laisvę. Suvokimas, apreiškimas apie teisumą. Aš šiaip dirbu medicinoje ir man
tenka dalyvauti visokiuose paskaituose, tuo tarpu ir kur psichologai veda ir taip toliau. Tai vat, yra viena labai šiaip faina dėstytoja psichologija pagal pasaulinius standartus, bet kai aš klausiau, pavyzdžiui, tuos visus mokymus ir kai jinai pasako iš praktikos, tiesiog, nu, yra praktika, yra tam tikri atvejai, visi žmonės, visi, kas kreipiasi pas psichiatrus, pas psichologus, jie visi kenčia nuo pasmerkimo. Visi. Šaknys yra tik tame. Po to tai išsirutuliuoja į kitus problemus, į kitus dalykus, bet žmogus ateina pas psichiatrą arba pas psichologą tik todėl, kad jisai jaučia pasmerkimą. Jis negali su juo susidoroti, jis negali su juo susitvarkyti. Jis negali, nu, išspręsti tą problemą iš tikrųjų. Bet šiandien mes turim gerą žinią, kad Jėzus išsprendė tą problemą. Ir mes šiandien galim būti atsakymu šitam pasauliui. Nes vat psichologijoje ir psichiatrijoje ir vat to ir trūksta, kad jie nežino šitos tiesos ir jie negali suteikti žmogui vat šito būtent atsakymu. Nes visi nuokrypiai prasideda nuo to, kažkas ten neaplankė, kažkas mirė, prisimina, kad neaplankė, pradeda smerkti, kad laiku neatvyko, laiku neatėjo, laiku meilė nepasakė, kad myliu, laiku. Smulkmenos atrodo, bet pasmerkimas jisai sugriaužia žmogų. Jisai griaužia tavo sielą, jis griaužia tavo esybę. Ačiū. Taip jaučiasi? Tai vat, ir labai svarbu, kad mes šiandien tiesiog suprastumėm, nes kai tu pradedi suprasti, kas yra kas ir iš kur ateina blogis ir koks yra medis, kokios yra pasekmės kiekvieno medžio, tu, kai gyveni, tu pradedi atskirti. Jeigu tu supratai jau, kad tu atsidūrėjai tokioj padėty, kad tu jau save smerki, kad tu jau save kažkaip kitaip matai, kad tu jau kažko nenori, jau tau neįdomu, ten nei Dievas, nei dar kažkas, tu nusivyliai krikščionybę, tai supras, kad tu valgiai ne iš to medžio. Tu valgiai iš medžio pasmerkimo. Tu valgiai iš to, kad tu pažinojai gėrį ir blogį, bet mes šiandien pašaukti pažinti Dievą, pažinti jo meilę. Ir Jėzus yra tas, kuris mirė už tave, kuris atidavė save už tave, kad tu šiandien gyventum, kad tu šiandien ragautum iš teisumo. Nes tai yra jo takai. Mes kitą kartą norim prabudimo, norim išgydymo, norim tų dalykų, bet kaip mes matom iš rašto, tai yra Dievo kelias. Ir tas kelias yra teisumo takai. Kai tu suvoksi, kad tu esi teisus, iki galo suvoksi, kai tu pradėsi atnaujinti savo protą, ne tiesiog sužinoji, kad tu teisus, šiandien pasidžiaugi ir po to vėl nežinai kaip. Bet kai tu tikrai supratai, kad tu esi teisus, kad tu esi šventas, kad tu daugiau nebenusidėlis šiame pasaulyje, kad tu esi tas, kuris neša gyvybę, kad tu esi tas, kuris atgimė jau iš naujo, tavyje yra nauja dvasia, tavyje yra šventoji dvasia. Nes, aišku, kyla tokie klausimai, kaip vat, aš krikščionis, aš atrodo šventa dvasia, bet aš nusidedu. Ir nusidėsi dar ne vieną kartą, bet tu vis tiek nenusidėlis. Tu pasielgsi pagal kūną, bet tai nėra tas, kas apsprendžia kas, nu, tavo esybė. Esybės klausimas tai išspręstas yra ant kryžiaus. Nes jeigu mes nuvertinam šitą dalyką, mes nuvertinam Jėzaus auką iš tikrųjų. Tada Jėzus veltui myrė, kaip raštas sako. Jeigu tu nesupranti, kad tu šiandien priėmi teisumą ir kad tu šiandien esi teisus, tu nuvertini Jėzaus auką. Nes tai yra buvo jo pagrindinis darbas, kad tave išgelbėti ir prijungti, sugražinti tau teises. Ir kai mes šiandien įtikėjom ir mes vaikštom teisume, tai mes išėjom iš kalėjimo. Mes vėl įgyjom teisės. Tavo teisės jau dabar neapribotos. Tavo teisės neapribotos. Ir tik mes turim vieną suprasti, kad Dievas pastatė mus valdyti ne kitus žmonės. Bet Dievas mus pastatė valdyti savo gyvenimą visų pirma. Valdyti savo gyvenimą, savo emocijas, savo protą, savo elgesį, savo kūną, kaip sakant, savo sveikatą. Tu esi dabar valdžioje, tau yra sugražinta, Dievas sugražino tau viską. Viską sugražino absoliučiai. Tu šiandien gali tom naudotis, bet
kad tom naudotis mes šiandien turim atnaujinti protą. Mes šiandien turim suprasti, mes turim savo sielą išmokyti, ko jinai dar nežino. Nes mes pagal įstatymą labai greitai įsivažiuojam į tą nuosavą teisumą, nes tas mirties medis dar, noriu pasakyti, kad tai yra nuosavas teisumas. Ir kai aš remiuosi į savo darbus, tada aš remiuosi į savo protą. O raštas sako, kas remiasi į savo protą, tas nieko negaus. Tas nieko nematys, nes iš tikrųjų mes turim remtis į Dievą. Mes turim remtis į jį. Bet aš negalėsiu remtis į jį, jeigu aš remiuosi į save, jeigu aš valgau iš medžio pažinimo gėrio ir blogo. Jeigu aš vaikštau nuosavam teisume, aš negaliu. Aš tiesiog negaliu, nes tai neįmanoma. Neįmanoma pasitikėti savim ir gauti kažką iš Dievo. Nes mes, nu, Dievas nėra kažkoks šuniukas, kuriam aš nurodau, ten eik padaryk kažką, ten eik padaryk. Yra jo kelias, yra jo principai ir aš tikėjimu prisijungiu prie principų. Tai yra vat kita tema, kur yra balans blagodacijai vėrai, kur parašyta, kad apie balansą tikėjimo ir malonės. Yra malonė, yra Jėzus malonė, yra Jėzus, kuris viską padarė. Bet aš prisijungiu tikėjimu tik prie to, ką jis padarė. Nesu nuosavų teisumų aš prisijungsiu, nes mano nuosavų teisumų Jėzus nevaikšto. Ir ten jis savo didelius darbus neatlieka. Jis atlieka savo darbus ten, kur yra teisumas. Jis vaikšto teisumo takais. Bet Jėzus visko ir pasirūpino, kad mes būtumėm gabus atlikti jo darbą. Kad mes būtum gabus tikėti, nes Dievas kartu su šventaja dvasia išlėjo mūsų širdį ir tikėjimo dvasia. Teisumo dvasia, tikėjimo dvasia. Visų tuo, kas yra Dievas, tai yra dabar mūsų širdį, yra mūsų viduj, mūsų dvasioj. Ir aš šiandien galiu tikėti. Nes dažniausiai mes gyvenam tokioje apgaulėje, kad aš šiandien negaliu tikėti, man trūksta tikėjimo. Tau trūksta ne tikėjimo, tau trūksta pažinimo. O tikėjimo tu turi. Man vienu metu buvo labai sunku vat, suvokti būtent šitą skirtumą. Atrodo, nu vis tiek tikiu, bet netikiu. Atrodo, vis tiek kažkur tu suabijoji. Bet tai iš nepažinimo. Dėl pažinimo stokos žūsta tauta. Yra žodis, kuris sako, kokia yra priežastis viso to, kas žūsta tų dalykų. Tai vat, šiandien tu gali būti gyventi kitaip. Bet tas gyvenimas kitaip, kai tu nesmirki kitų, nesmirki savęs, ateina tik per teisumo apreiškimą. Tik per teisumo apreiškimą. Ir čia yra pagrindas viso tolimesnio judėjimo. Jeigu šito nesuvoksim, nepajudėsim. Bet jeigu tu šitą suvoksi, tu judėsi toliau. Ir teisumo apreiškimas, jisai veda tave į Dievo paklusnumą, nes tu tada matai, koks yra Dievas, tu supranti, kad tau atleista ir tu matai kitą žmogų. Tu nustoji konkuruoti su kažkuo. Tu nustoji save lyginti su kažkuo. Tu nevertini nieko pagal kūną, nes tu matai dvasę visų pirma, nes pagal kūną nėra ką vertinti. Visi stokoja Dievo garbės. Nu, nėra nei vieno tobulo. Į bet kokią bažnyčią tu be ateisi, visada bus minusų, visada bus pliusų. Ateisi į svečius, yra minusų, yra pliusų. Ateisi į kažkokią bendryje, taip sakant, bus minusų, pliusų. Bet jeigu tu šiandien turi teisumo apreiškimą, tu matysi savo brolį ir sesę pagal dvasę. Tu matysi, kad pas tave ta pati dvasia. Jis nieko nesiskiria. Nieko. Ir mes labai dažnai galvojam, tai vat, vienybės reikia, bet labai svarbu suprasti, kad šiaip mes jau vienybėje, nes mes turim tą pačią dvasę. O pagal sielą mes niekada nebūsim vienodi. Ir Dievas tu nesiekia. Dievas neturi tokio tikslo, kad visi būtų, nu žinot, kaip ten, kaip prie komunistų. Vienodai visi atrodytų, vienodai apsirengtų. Dievas neturi tokių tikslų tau. Dievas tokį tikslą, kokį turėjęs, išlėjo šventąją dvasę į mus ir mes dabar pagal dvasę esame visi vienodi. Mes vienos dvasios. Mes dvasioje esame viena. Mes jau esame viena. Ir kai mes galvojam, kad mes dar turim tapti vieną, mes irgi apsigaunam iš kitos pusės ir tai nuveda visada į kažkokius judėjimus, kažkokius, kur tikslai visai netokie. Nes mes esame dvasioje viena. Ir mes, kai suprasim, kiekvienas ir iš vairių bažnyčių, kai gausim apreiškimą, kad mes dvasioje tokie patys, kad mes turim tą pačią Kristaus dvasią, mums nėra ko dalinti.
mums nėra ko geriau atrodyti, nes geriau nei Jėzus tu tikrai neatrodysi. Ir Jėzus yra tavyje gražus ir nuostabus, ir pas kiekvieną jis yra toks. Tik tai vienas tai užgožia, o kitas tai atveria. Ir tas atvirimas Jėzus mumyse ateina per supratimą Dievo žodžio, per atnaujinimo proto, Dievo žodžių. Per tai, kai mes suprantam ir pažįstam, koks jis yra. Ir kai aš suprantu ir pažįstu asmeniškai. Dar ką noriu papriešti, su teisumo apriškimu ateina Dievo girdėjimas. Nes jeigu tu vaikštai nuosavam teisume, nu, mes išgirstam, aišku, kiek Dievas gali, tiek prisiliečia prie mūsų širdies ir kiek gali, tiek jis mums pasako. Nes Dievas visada nori su mumis bendrauti, kokioj mes, kaip sakyt, būklė nebebūtumėm. Bet Jėzus gali tau atviriau kalbėti ir tu gali daugiau priimti, jeigu tu turi teisumo apreiškimą, kad tu esi teisus. Jeigu tu supratai, kas su tavimi vyko. Nes jeigu aš nuosavam teisume, tai yra, tai tie dalykai užkietina tavo širdį. O kieta širdis, kaip mes žinom, jinai negirdi Dievo. Aš taip įsijaučiu darbus, kad aš galiu visai pro šalį prašauti. Visai. Man tada gaila to, kurio nereikia gailėti. Ir kurio reikia gailėti, man to negaila darosi. Nu, tai prilygiai veikia. Nes iš tikrųjų, o Dievo dvasia, jinai visada veikia pagal situaciją, visada veikia taip, kaip turėtų veikti. Bet jeigu tu būsi nuosavam teisume, jeigu tu valgysi iš to medžio, iš to Senojo testamento įstatymo, galima sakyti, tu tiesiog negirdėsi Dievą, tu prasilenksi. Ir aišku, velnis gazdina, nu, aš tiesiog daug bendrauju, daug girdžiu nuomonių, ypač, kad vat, atsirado tokia bažnyčia, kur apie malonę skelbė, ten tipo viskas aišku. Bet aš noriu pasakyti, vat, tai ir parodo, kad mes galim prasilenkti su Dievu, nes iš tikrųjų malonė tai yra pats Jėzus. Pats Jėzus ir religija neatpažįsta Jėzus. Mes žinom, kad fariziejai, kai buvo Jėzus, neatpažino Jėzus. Nors žinojo visus raštus. Visus. Jau kas daugiau galėjo žinoti ir žino negu fariziejai. Niekas. Bet jie žinojo, bet jie neatpažino. Ir šiandien, jeigu aš nuosavam teisume, aš neatpažįstu. Aš neatpažįstu. Pas mane nesivystų tada jautrumas šventai dvasiai. Nes mes galim girdėti pamokslo, mes galim daug visokių žinių turėti, bet aš turiu asmeniškai girdėti. Aš turiu asmeniškai, nes tikėjimas gimsta tik tai iš mano girdėjimo Dievo. Jeigu aš jį girdžiu, ar skaitant žodį, ar klausant pamokslo, jeigu aš jį girdžiu, mano tikėjimas auga. Bet jeigu aš negirdžiu, bet tik žinau, ką kiti pamokslauja ir kokios yra tiesos, tai aš tik išsipučiu ir aš vėl save lyginu. Man tada visi kiti nelygis. Labai liūdna, kai krikščioniai susiduria su tokiu supratimu, kad kažkas tau nelygis ten. Aš tai tada pasakyčiau, kad iš vis nėra jokio lygo pas tą žmogų, kuris galvoja, kad kiti jam nelygis. Nes jeigu tu pažįsti Dievą, tu supranti, kad tu toks pats kaip ir kiti. Nes Kristus dvasia tavyje. Kristus dvasia tavyje. Ir mes turim vienas kitą palaikyti, pakelti, nes iš tikrųjų tos dovanos, kur yra pas kiekvieną iš mūsų, jos yra, jos reikia atskleisti, jos reikia tiesiog atverti ir tiesiog Dievas, jisai nori naudoti mus, bet jis negali naudoti, jeigu mes kapstysimės savo teisumuose, savo nuosavose teisumuose, jeigu taip galima išsireikšti. Bet Jėzus, jisai nori tave atvesti į tą pergalingą gyvenimą, kad tu šiandien suvoktum, kad tu šiandien esi nesmerktinas daugiau, kad jis tavęs nesmerkė. Jėzus sako, aš atėjau tave nenuteisti, o išteisinti. Mes turim matyti tokį Dievą. Tas, kuris nori tave išteisinti nuo visų tavo klaidų. Yra tokia rašto vieta, Mato 24:12, kur parašyta, kadangi įsigalės neteisumas, daugelio meilė atšals. Tai va čia irgi vienas iš tokių dalykų, kurie, žodžio, kuris mums rodo, kad jeigu įsigalioja neteisumas, o nuosavas teisumas tai yra neteisumas, tada meilė atšala Dievui. Ir mes matom, jeigu įstatymų mokymas jisai skleidžiasi, jeigu žmonės įsijaučia į įstatymą, tai tiesiog atšala meilė. Mes užsiimam veiklą,
vardant Dievo. Bet Dievo nepažįstam. Meilė tada Dievui atšala. Ir, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, kad daugelio išgydymų, daugelio atsakymų, daugelio kažkokių dalykų tiesiog neateina į mūsų gyvenimą. Tik todėl, kad nėra teisumo prieškimo, kad tu dar save tapatini su Senojo Testamento, tai tu save tapatini su neatgimusia dvasia. Tu save tapatini su savo kūniškumu. Tu dar matai, kad tu esi toks. Bet tu daugiau nebe toks. Tai, kad ir siela tavo liko, arba kūniškumas liko, tai nereiškia, kad tu toks pats likai. Tu toks pats jau nelikai. Tu dabar esi naujas kūrinys. Nes mums žodis apie tai sako, kad tu esi naujas kūrinys Jėzuje Kristuje. Romiečiams 3:22. Dievo teisumas tikėjimu į Jėzų Kristų duodamas visiems, kurie tiki. Nėra jokių skirtumo. Ką mums Dievas davė? Teisumą. Davė teisumą visiems, kurie tiki. Ir tikėjimas atsiveria tada, kada aš suvokiu teisumą. Nes tada man tampa lengva tikėti. Vat jeigu yra problema su tikėjimu, ir aš vat, čia tikiu, čia netikiu, čia nežinau, ar aš tikiu. Tau reikia labai įsigilinti į tą temą, kur vat, būtent yra dvasia, siela ir kūnas. Tau reikia įsigilinti į tai, kad tu esi teisus. Ir labai dažnai žmonės nori vat, išgydymo, arba ten, kad kažkokia situacija išsispręstų. Pats įmelsk, kad išsispręstų. O tu, pavyzdžiui, žinai, kad neišsispręs. Nes tu matai, kad žmogus vaikšto po pasmerkimu. Žmogus ant tiek savęs smerkia, kad jisai, nu, jis tada negali priimti nieko iš Dievo iš tikrųjų. Jeigu aš savęs smerkiu, aš negaliu iš Dievo priimti nieko. Ir velnis visada nori, kad tave pavergti į tokią būsiną. Kodėl? Todėl, kad atskirti tave nuo Dievo. Atskirti tave nuo gyvybės medžio. Nieko nepasikeitė nuo žemės pradžios, nuo sukūrimo žemės. Nieko nepasikeitė absoliučiai. Kaip tada velnis apgaudinėjo, taip ir dabar tave nori apgauti. Jis tave nori apgauti, kad tu šiandien vėl galvotum, kad tu esi neteisus, kad tu šiandien kažko neturi, kad tu šiandien esi pasmerktas. Mes turim suprasti vieną dalyką, kad Dievo dvasia niekada nesmerkia. Niekada. Jeigu jinai parodo tau į klaidą, bet tai parodo be pasmerkimo, Dievas visada rodo išeitį. Jeigu tu suklydai, Dievas visada parodo tau šitą klaidą su išeitimi. Jeigu mes kitaip matom, jeigu mes pradedam smerkti save, ai, ten aš toks, anoks, man nesigavo, man aš daugiau nebegaliu ir dar kažkaip supras, kad tai čia jau velnės tau primėlavo. Mes turim pradėti atskirti velnio balsą nuo Dievo balso. Mes turim pradėti atskirti tos dalykus. Ir jeigu tu tik supratai, kad tu jau pasmerkime, iškart bėk iš to. Iš karto. Iškart pradėk nagrinėti, kad tu esi teisus, skaityk krašto vietas, kad tu esi teisus. Tiesiog savo į savo protą įrašyk tą žodį, įrašyk į savo programą, kad jinai pastoviai tau primintų, kad tu šiandien esi laisvas, tu šiandien esi išteisintas ir niekas daugiau tavęs negali pasmerkti, jeigu Dievas tave išteisino. Dievas pats pasaulio kūrėjas tave šiandien išteisino. Tai kas turi teisę dar tave smerkti? Kas yra viršesnis už Dievą? Ir jeigu aš save smerkiu, tai aš irgi galvoju, kad aš aukščiau Dievo. Aš irgi galvoju, kad aš esu aukščiau už Dievą. Ir tai yra išdidumas. Ir toliau mes skaitom Romiečiams 3:24-26. O išteisinami dovanai jo malonė dėl atpirkimo, kuris yra Jėzuje Kristuje. Dievas jį paskyrė permaldavimo auką, veikiančią per tikėjimą, jo kraujo gale. Jis parodė savo teisumą tuo, kad būdamas kantrus, nenubaudė už nuodėmes padarytas anksčiau ir parodė savo teisumą dabartinių metų, pasirodydamas esas teisus ir išteisinantis tą, kuris tiki Jėzų. Tas, kuris tiki Jėzų, Dievas išteisino. Jei kas yra Jėzuje Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Kas sena praėjo, štai visa tapo nauja. Žinot, mes kartais skaitom raštą kaip pasaką. Nu, vat, apie kažką. Čia apie kitus, čia apie kažką. Bet labai svarbu suvokti ir tiesiog, jeigu mums trūksta numelstis, prašyti Dievo apreiškimo,
kad Dievo žodis tai yra tiesa. Tai yra ta tiesa, kuri nepakeičiama. Čia nėra pasaka. Čia yra Dievo žodis, kur pasakyta, jeigu Jėzus pasakė, kad taip yra, reiškia, taip ir yra. Jeigu Dievo žodis pasakė, kad tu naujas kūrinys, reiškia, tu naujas kūrinys. Ne senas, ne kažkoks pagerintas, ne pagražintas, bet naujas kūrinys. Kaip mes galim... Kitas klausimas, kas yra teisumo takai? Vat kas yra teisumas, teisumo apraiška? Teisumo apraiška, tai kai aš sieju į dvasę, tai kai vat, ir Sergėjus brolis kalbėjo, kai aš sieju į dvasę, tada parašyta Galatam 6:8, kas sieja savo kūnui, tas iš kūno pjaus supuvimą, o kas sieja dvasiai, tas iš dvasios pjaus amžiną į gyvenimą. Jeigu aš sieju dvasę, aš pjausiu tą gyvenimą, aš matysiu tą teisumą, aš jame auksiu, tame apriškime, toj gyvybėj, reikšis tada Dievo dvasios vaisiai. Ir aš matysiu tą krikščionišką gyvenimą, nes jeigu aš nesuprasiu Dievo teisumo savyje, jeigu aš nesuprasiu, kad aš esu teisus, tai aš nematysiu to gyvenimo. O kas yra sėti į dvasę? Labai dažnai žmonės galvoja, ką reiškia sėti į dvasę. Sėti į dvasę irgi yra labai paprastas atsakymas. Sėti į dvasę, tai nagrinėti žodį. Tai yra malda. Mes skaitom apaštalų darbuose, kad jie, kame jie pasiliko? Jie pasiliko bendravime, maldoje, Dievo žodėje ir duonos laužime. Ir yra keturi dalykai, kurie privalomi krikščionio gyvenime. Nu, kaip privalomi? Neprivalomi. Mes nieko neprivalom, bet aš turiu minį sėti į dvasę. Ir sėjau šį dvasę tada, kai aš paklustu irgi dvasiai, kai aš išgirdau kažką iš Dievo ir aš tam paklustu. Tai aš sėjau į dvasę. Kai aš žiūriu Jėzų, kada aš žiūriu jo auką, nes mes visas skaitom, kad viskas vyksta per Jėzaus auką. Jeigu aš nematau aukos, jeigu aš nematau, dėl ko Jėzus mirė, ką jisai padarė, tai man bus sunku tikėti. Man bus sunku tikėti ir man bus sunku, nes aš matysiu tik save. Bet mes turim irgi suvokti vieną dalyką, kad ne mes pašventinam Jėzų, o Jėzus pašvenčia mus. Iš Senojo Testamento mes skaitom ir matom, kad aukuras, vat, kiti, tada izraelitai buvo galvojo, kad auka daro pašventino aukurą. Ir tai buvo klaida. Ir šiandien kartais mes taip irgi elgiamės, kad mes galvojam, kad dėl mano elgesio priklauso vat, teisumas. Bet yra atvirkščiai. Aukuras pašventina auką. Tas pats yra ir dvasė. Mano dvasia, iš dvasios ateina gyvybė ir mano dvasia pašventina mano gyvenimą, mano elgesį, mano kūną. Netvirkščiai. Aš nepasidarysiu tobulas ir tada mano dvasia bus šventa. Nes labai dažnai dabar yra taip, kad aš šiandien savo elgesiu galvoju, kad aš pagerinsiu dvasinį savo gyvenimą. Dvasinis mano gyvenimas pagerina mano elgesį. Ta prasme, iš vidaus mano dvasia jinai pagerina mano gyvenimo būdą, mano gyvenimo kokybę. Mano dvasia, iš dvasios ateina gyvenimas, nes ir sakoma, kad iš dvasios tekės gyvybės vandenys, iš dvasios, iš mūsų širdies, tai viskas yra tavyje. Ir nesvarbu, kaip su tavim kas pasielgia, tai visiškai nesvarbu. Labai svarbu tiesiog tavo reakcija į Dievo žodį, tavo reakcija į tai, ką tu turi. Ir todėl mums reikia, kai mes ir duonos laužime dalyvaujam visame kame, kad mes suvoktumėm, kad nuo mano elgesio Jėzaus auka nepriklauso. Jis netapo mažiau vertingesnė. Dievo teisumas, jisai turi įsiviešpatauti mūsų sąmonėje, mūsų protė ir mūsų suvokime. Ir tiesiog turim suvokti tą dalyką ir tiesiog raginu gilintis, man jau rodė 5 minutės, raginu gilintis į Dievo žodį, būtent į Dievo teisumą. Ir tada tu negalėsi nesmerkti nei savęs, nei kitų. Ir tiesiog suvok, kad velnės tai yra brolių kaltintojas, iš prigimties kaltintojas. Ir kaltinimo funkcija tai yra velnio funkcija. Todėl atpažink tą dalyką, atpažink. Ir atpažink
mirties apraškas, jeigu jos yra tavo gyvenime. Ir jeigu tu šitą suprasi, tai žinau, kad tau greičiau reikia bėgti ir nagrinėti Dievo žodį apie tai, kas tu esi Jėzuje Kriste. Nes tame yra iš tikrųjų didelis atsakymas. Ir tai yra atsakymas ir tiem, kurie daug klauso ir Haris Biblijos mokykloje ir visur. Ir ne šiaip su Andriu Umakas kažkada tai sakė, kad aš pastoviai pats paklausau tos pamokslus apie dvasę, sielą ir kūną. Nes mes užmirštam tos dalykus ir mūsų kūniškumas jis labai greit įsivažiuoja į nuosavą teisumą. Net aš galiu iš maldų ir skaitimų iš viso to padaryti irgi nuosavą teisumą. Aš daug skaitau, aš daug meldžiuosi, aš daug tą darau ir aš vėl pasitikiu savimi. Bet aš turiu pasitikėti tik Jėzaus auka. Aš turiu pasitikėti tik tai to, ką jis padarė, nes viską apsprendžia ne tai, ką aš padariau, o viską apsprendžia mano gyvenimą ta, ką padarė jis dėl manęs. Ką jis dėl tavęs padarė. Mes turim šitą matyti, šitą gilintis ir šitą kreipti dėmesį. Ir pasmirkimas tau nepriklauso. Ir noriu paskaityti labai trumpą žodį iš giesmių giesmės. Čia yra žodis bažnyčiai. Kaip Dievas tave šiandien mato? Ir kiekvienam asmeniškai. Giesmių giesmė 4:7. Tu gražiai, mano mylimoji, ir nėra tavyje dėmės. Jeigu tu galvoji, kad pas tave dar yra kažkokia dėmė, tai žinok, Jėzus tave mato taip, kad tavyje nėra dėmės. Tu mano nuota, kad tu esi gražiai, mano mylimoji, tavyje nėra dėmės. Tai vat aš noriu, kad jūs pasiliktumėt su šituo žodžiu, kad tavyje nėra dėmės. Daugiau. Tu esi išteisinta, tu esi išteisintas, tu esi malonės vaikas, tu esi išgelbėtas nuo teismo, išgelbėtas nuo pasmerkimo, nuo nuteisimo, tu esi išteisintas ir todėl tau yra sugražintos visos teisės. Visos teisės tau yra sugražintos per Jėzų Kristų, aišku. Ne per tavo darbus, per Jėzų Kristų. Todėl, gal trumpai dar pasimelsim. Aha. Tai jau aš supratau. Gerai, noriu trumpai, kad mes pasimelstumėm, nes dar yra žodis, kuris sako, pradėję dvasę, neužbaikite kūnų. Tai todėl, kai kūnas pavarksta, žinokit, neužbaikite kūnų. Ir pabaikit dvasę. Haleliuja, Dieve, mes dėkojam tau už tavo žodį, už tai, kad tu esi šiandien su mumis, kad tu šiandien kalbimum, kad tu šiandien vidi mūsų savo teisumo takais, kad tu šiandien matai mus be dėmės, be raukšlės, kad tu šiandien priimi mums tokiais, kokie mes šiandien esam. Dieve, mes dėkojam tau ir aš dėkoju tau už kiekvieną žmogų, kuris šiandien yra čia, kuris girdi tavo žodį ir tegul tavo žodis, Dieve, veikia toliau. Primink kiekvienam, kai kiekvienas atsidurs kažkokioje situacijoje, primink kiekvienam savo žodį, savo meilę, savo teisumą, Jėzaus Kristaus vardu. Haleliuja, solo ramana, šidara bagala ramaseja. O dibala ramana džiogolo romo sonde riba sandara bahala rebesengija. O gloria, haleluja, suna ramana džina ramagala ramasidija. O dibala ramana širija so ramagala ramana simba ramana šinda ramagala ramasendeja. O dibala ramana šinda ramagala ramasinda rabahala rabosongina ramagala ramasija. O dibala ramana šija, haleluja, sura magana ramana džija. Odi balara mana shidiri biria sombolo rogoshina ramahala remesendiri kalara masangia. Odi balara mana si e deve tetina tavo drasa, hola ramana shimbara rakasindia. Odi balara mana si balara kashia, devo dvasiata usako nieci prošiniek už mano žodi, si balara ganji sambala rekesia. Odi balara mana simbala ramana shindara mekenei masindara masia. Nes mano žinia tai yra išgelbėjimas kiekvienam, hola ramana simbala ramashia. Odi balara mana sei, horgolo romono šindara magalara masindija. Nebijok, aš tave pakelsiu, holara mana si balara gašindiri birigi sandalara brosončija. Aš tave sustiprinsiu, holara mana si balara kasendeja. Nes tavo sugebėjimas ne iš tavęs, sugebėjimas yra iš manęs. Odi balara mana si balara kasija, man nereikia tavo sugebėjimų. Si balara man džiginara mahande.
Odi balaramana širija, sorama galaramana šidara bagalarama sija. Odi balaramana džiginara mahalarebasi, aš tau pats suteiksiu sugebėjimus, glora mana dži. Odi balaraba sija, glori balaraba širija, saraba galaramana džina. Odi balaramana si balaraga šinarama galarama sintija, hordi manarama šindija. Odi balaramana džogoloromo sonđinara magalaramana si balaraga šinarama kande. Odi falare mesija, haleluja, sunaramana džogoloromo sondija. Odi valara meseja, haleluja, surama ganđinara manaraga sija. Odi balaramana širija, goloromo sondija, glori, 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 haleluja. Hori balarabaraba sija, glori, haleluja, sunaramana džina. Odi balaramana si balaraga šinarama sindiri birigisina. Odi balaramana si balaraga šinarama galarama sija, glori, haleluja. Odi balara balara basia glori gela baradia shana rama sindia. Ozi gana rama shina rama kala rama sondoi. Glori mene reme sinda. Halleluja. Odi fala reme sia glori. Halleluja. Suna rama sia. Odi balara masi. Išgydymą aš skelbiu išgydymą kiekvienam. Jėzus Kristus vardu. Odi fala reme sia. Tai išgyja sielos. Glora mana šimbara si gana rama stia. Odi fala marana simbal garma šindelara brisitia. O, di falare mesije, pasmirkimo dvasia, traukis nuo kiekvieno. Jėzus Kristus vardu, šibalara brisen, džagalara masitija. O, di falare mesienjoj, haleluja, simana rama šida. O, di balara masija, glori, šina rama san, džogoloromo sontija. Koni malara mašindiri, bisigina rama, džogoloromo sondžina rama, galara masija. O, di balara basanja, haleluja, sibalara gašindara, bagalara masija. Glory manara manjinara magalara masindara blorogo shindara makalara masija. Hallelujah. Sibalara bashidiri birigitija. Ir tiesiog jaučiu viduj, kad ar čia, ar kažkur, jeigu kas nors kada klausys šitą įrašą, kad yra žmogus, kuris kenčia nuo depresijos ir nenori visiškai gyventi ir galvoja apie mirtį. Noriu tam žmogui pasakyti, kad Jėzus nori tave išvesti, atsakymas tau yra tame, kad tu esi teisus, nes tu pasmerki iš tikrųjų save. Išeitis yra tame, kad tu esi teisus. Išeitis yra tame, kad tu pažintum šiandien Dievo žodį. Ir todėl pradėk nagrinėti, pradėk šauktis, pradėk ieškoti Dievą. Haleluja. Sola ramana šimbala rakasimbur džamana glori mesija. Odi balara masindala ramasandžagala ramasija. Odi fala ramasija. Tai yra melas, kad tu nematai, kad Dievas tavęs nemato. Hola ramasija. Nemato, kaip tau kaip tau sunku, sibalara mašindara masakalara mastija, odi malara mana šindara makalara masindija, ho gloria, šinara masanda, odi balara masindija glori, sanara masija, haleluja, odi falare mesija, Dievas sako, kad čia tu nematai manęs, klora masija, nes patikėjai melu, sibalara mašija, odi falare mesendoj, haleluja, šinara magalara nasija, o gloria, haleluja, sunara mana sida galara masai, O, di balara masi, aš visada esu šalia, aš visada tave matau. Tu esi mano, su balara mančina ramasija. Klori mana džina, nes šventoji dvasia gyvena tavyje. O, di balara masi, gana ramasija, tu negalėjai manęs atsižadėti, nes aš gyvenu tavyje. O, di falare mesija, haleluja, su mana ramasinta. Kūna mara man džigina ramasija, kana ramasija, nes kažkas galvoja, kad savo elgesiu atsižadėjo Jėzaus. Eidi balara basija, tu elgesiu negalėjai atsižadėti Jėzus, nes Jėzus gyvena tavyje. O si kalara mašinda, ramalara masandža, galara masinda. O gloria, haleluja, si balara badžina, ramagalara masija. O di gelara mana širija, holara mana si balara ganžina, ramasai. O gloria, haleluja, sinara masandža, galara masija. O di balara mana šei, ori balara bašija, haleluja, subara ganai. O, rygela ramasija, teik pas mane, aš tavęs laukiu, sibala ramandžina. O, glori mana simba, haleluja, simbala ragresendžioj. Gler mana simbala ramasija, tie atsistato santykiai, Jėzaus Kristus vardu. Tie atsistato santykiai, kula ramana džombolo rosinda greja. Aš greunu bet kokie mirti santykiuose, Jėzaus Kristus vardu, šibala ragasindija. O, dibala ramana šimbala ragasindala ramasija, gloria, haleluja. Haleluja, Dieve, mes dėkojam Tau, Jėzaus Kristus vardu. Amen. Aišku, jau nėra laiko, bet trumpai paliūdysiu, kai maldoj pajutau dabar vieną dalyką. Šeimom, iš konfliktų, iš barnių pastovių, tai irgi yra išeitis teisumė prieš kime.
Aš galiu pasakyti, mes su vyru, kai apsiženėm, čia buvo mano antras santuoka, mes skyrėmės 5 metus kasdien. Kasdien skyrėmės, kasdien aiškinomės ir taip toliau. Ir būtent malonė žinia, būtent teisumas, suvokimas apie teisumą, jisai išlaisvino vieną ir kitą iš tų priekaištų, iš pretenzijų, iš tokių va dalykų. Nes priekaištai ir pretenzijos čia yra du priešai, kurie greuna jūsų santuoką. O tu visada turėsi pretenzijų ir priekaištų, jeigu tu vertinsi kitą pagal nuosavą teisumą. Todėl, čia tik labai trumpai, gilinkitės į Dievo teisumą, jeigu jūs norit, kad nustotų būti barniai jūsų šeimoj. Jeigu tie aiškinimuose jie, kad baigtųsi ir liautųsi jūsų šeimoj. Ir nesvarbu, kad tavo pusė kita neklauso arba netikinti, tu tai gali pradėti daryti. Tu gali tai pradėti daryti ir tai yra išeitis. Jeigu vienas pradeda eiti tą linkmę, tai Dievas jau turi galimybę veikti. Jau jis vaikšto teisumo takais. Tai vat, aš linkiu, kad jūs neišsiskirtumėt. Kur kas ko klauso, bet išeitis yra tik tame. Tiesiog vat, gyvas liudijimas. Mes po 5 metų pradėjom gyventi. Ir dabar aš galiu pasakyti, mes beveik visai nesibarėm. Jeigu ir mūsų nuomonė skiriasi, tai visai ne problema.